Sveikas. Sveikas, Algis, sveiki visi. Logika reikalauja laukti iš tos gerų žinių pynės, bet greičiausiai bus ir to ir to, ne? Apskritai paėmus tai geresnės naujienos negu blogesnės. Smagu. Ja, žiūrėk, aišku, number one įvykis, tai kad pagaliau kongresas patvirtino finansavimą Ukrainai. Aišku, senatas patvirtins ir Bidenas aš nebejoju pasirašys. Ir kaip sako žmonės, kurie dirba prie to, kad nu, realiai pirmos partijos ginklų bus po savaitės Ukrainoje. Mhm. Tai savo ruoštų reiškia, jog tiekimai eis vaidamąją PDA liniją, tai prezidento tas teisė skirti iš kariuomenės atsargų ginkluotę. Mhm. Kuriai skirta šitam pakete visam bendram yra 7,8 milijardo dolerių, tai yra nu, beveik 8 milijardai. Tai yra daugiau beje, negu buvo skirta 22 metų pakete. Mhm. Beveik 3 milijardais daugiau. Mhm. Tai yra tikriausiai pati geriausia žinia iš viso šito dalyko. Mhm. Nes jau visi, kurie daugiau pasižiūrėjo, taigi supranta, jog apie jokį 61 milijardų Ukrainai kalbos nėra. Ten yra daug mažesnės sumos jai tenka, kadangi po visų šito dalykų pakišta ir Amerikos karinės pramonės vystymas ir naujos ginkluotės užpirkimas Amerikos ginkluotom pajėgom, kas šiaip jau yra gerai. Na jo, tai visi, kas domisi, žino, bet paketas yra Ukrainos naudai. O tai kaip yra, va čia yra tas dalykas, ant kurio patys pati Baideno administracija užsirovė, kai reikėjo stumti šitą įstatymo projektą. Mhm. Jie visados reklamuodavo, kad štai mes paskyrėm tenai tiek tai dešimčių milijardų. Kai kalbėdavo apie visą bendrą apimtį paketų. Nors realiai tenai būdavo iškaišiuojama daug kitų dalykų, kurie grinai pačioje Amerikoje likdavo. Mhm. Ir jie sukūrė įspūdį, kad jie ten skyrė šimtus milijardų. Apie ką beje Trumpas yra parašęs vienam savo tvytę, kad Amerika duoda 100 milijardų daugiau negu Europą. Tada visi šoka patiksinti, kad ne, čia ne taip yra, bet taip pat, kad ponai, traukinys nuvažiavo. Žmonėm kalta į galvą. Ir dabar jūs tenai neperlaušit tų skaičių. Ir jie vėl lipa ant to pačio grėblio. Jie vėl kabla 61 milijardas. Nors jau nieko nėra paskui, kai ateis laikas trečiam paketui. Tai irgi sakys, kad va čia nebuvo, visai sakys, palaukit, buvo 61 milijardas. Mhm. Kur prapuolė, kur nuėjo, kodėl kiti mažiau davė. Tai čia visas klausimas, kokie apimtim tie pinigai, kurie lieka Amerikoje, padeda vis dėlto kariaujančio kraitį. Ne, jie vis tiek padeda, tarkim. Va. Amerikos ginklų pramonės vystymas yra labai svarbu. Na. Tai turbūt pats svarbiausias dalykas, nes dabar, tarkim, pačiam pirmam pakete, kuris eis, ten nebijotinai bus Patriot raketos, kurios tikrai reikalingos Ukrainai kaip poras šiuo metu. Logiškai yra manyti, kad tą ginkluotę, kurią pagamins tie pinigai, kurie eis Amerikos ginkluotės gamybą atlaisins senesnę ginkluotę, kurią eis Ukrainai. Čia yra ir taip, ir taip. Mhm. Čia yra... Supranti, čia vat irgi buvo, kai vyko diskusijos dėl šito paketo. Senatorius Vensas, šiaip jau skaičiu vienas protingesnių, nors tų respublikonų, kurie nepatinka, kadangi jis yra pakankamai izoliacionistas, bet čia protingas vyras. Aš skaičiau jo knygas dar, kai jis nebuvo senatorium ir įsidėmėjau. Jisai atkreipė dėmesį, kad žinot, nu, kai mes kalbam apie visą paramą Ukrainą ir pergalę Ukrainoje, tai bet jis sako, ar mes galim ką mes galim jiem padėti, kai mūsų metinė raketų gamyba, konkrečiai Patriot, yra tokia, kaip jie per mėnesį sušaudo. Mhm. Nu, ten prasidėjo burbuliavimas, kad Bensai tu iš kur ištraukiai. Nu, ištraukti čia yra iš dar 23 metų straipsnio The Time, kada sužibėjo Patriot tai Kijevo gynyboje, kai kitos visus Iskanderus numušinėjo. Ir ten vienas iš karininkų Ukrainos, kurie atsakingi už Kijevo gynybą, jis ir pasakė tą frazę, žinot, čia viskas yra nuostabu, bet kai jūsų metinė Patriotų gamyba yra tokia, kiek mes paleidžiam per mėnesį, nu, tai kiek ilgai visas tas dalykas truks. Ir tai yra tiesa, suprant. Ir čia jau nekalba yra, žinai, ar ten viskas susieina į 150 raketų, ar 160, ar 200, suprant. Mhm. Iš tikrųjų, gaminama tragiškai mažai visų. Ir Patriotų, ir Stingerių, ir šitų, ir Javelinų, ir ko tik tai nori.
Ir todėl pinigai, kurie skiriami Amerikos gynybos pramonėje, vis tiek yra tikrai labai svarbu. Nes, aišku, tai nebus, sakykime, taip, tie pinigai, kurie vat, nedėlisant pavirs paramą Ukrainai fronte, nes dabar visi, aišku, nori to, kas kaip galima greičiau. Bet perspektyvoje, tai jie, nu, bus tas dalykas. O dabar sakau,